O aš su Laima pažįstama jau gan senokai, turbūt kokie gal 7 metai. Bet buvo tokia istorija, kai turėjau labai didelės problemas darbe. Ir jinai mane visai netikėtai pasikvietė. Mes kartu nuėjome į kavinę, išgėrėm kavos ir taip nuoširdžiai pakalbėjom, kad jūs žinote, man pasirodė, kad visos mano tos nuoskaudos ir visi tie bendradarbių kažkokie tai žodžiai, dar kažkur nuėjo taip toli ir tas žmogus man taip padėjo, taip šiltai maloniai pakalbėjo, kad aš labai ilgai prisiminiau tai ir labai labai už tai dėkinga. O šiaip tai, kodėl Laima? Dėl to, kad tai labai nuoširdus, malonus žmogus. Man iš vis kartais atrodo, kad jinai, tas jos ramybė, tos žavios akys ir aplamai tas charakterio bruožas, ta ramuma mane, turbūt kaip ir daugelis žmonių, labai, labai ramina, malonina ir aš tikiuosi, kad jinai, būdama laimėjusi šitos rinkimus, labai labai daug padės, ne tik tai Lietuvai, bet ir paprastiems žmonėms.